ne pirmose rungtynėse, kažką šiais metais turim problemą puolime. Tai aš jau sakiau, visą laiką Prienai būdavo ta komanda, kur galėdavo praleisti, gal ten nemažai taškų, bet įmesdavo daugiau. Kažkaip šiais metais susirinkom tą komandą, tokia kažkaip labai, labai sunkiai mums sekasi užpulti ir atrodo centimetrų yra ir viską, bet nu, kažkaip tai kažkaip nesikliuoja truputį tas puolimas. Viskai ne pirmos, jau rungtynės taip ir gynyboje, kaip aišku, taip normaliai pasakyčiau, aišku, problema didžiausia yra, kad jie perėmė 11 kamuolių iš mūsų. Perėmė 11 kamuolių ir iš tų perimtų kamuolių gaunasi, nu, 60-70% greita ataka, tai 14-16 taškų. Pasižiūrėjus taip ir, aišku, 8 baudos pramestos irgi yra. Net nežiūrėjau, kiek varžovai prametė, bet nu, varžovai 3 tik prametė. 8 baudos, tai darba keli taškeliai, viskas ir susidėjo. Tuose, tokiose rungtynėse žaidžiant viskas labai svarbu, aš jiems tą sakiau ir tas pats prie ten lygaus rezultato, to kamuolio nepaėmimas, nu, daug ko galima, tas pats ir jie gali kažką iškurti, nepataikė viską, bet visą laiką žiūri į savo pusę. Ir šiandien, aš manau, trūko tokių smulkmenų, atrodo, buvom persvėrę, perėmė kamuolį, viską, nu, reikėjo tik tai užbaigti. Kiek galima sakyti, kad lemia ta rotacija, galbūt Panevėžio komandos šiek tiek didesnį, ilgesnis suolelis? Ne, nu nepasakyčiau, kodėl mes šiandien irgi čia žaidėm, ko aštuoniesi. Jeigu da, gal tik Miknevičius tik nežaidė, Domas, trauma, kažkai. Nu, Linkevičius šiandien gal mažiau žaidė, taip visi žaidė. Aš nepasakyčiau, kad ta tokia, kaip sakant, rotacija, aišku, pas juos labai yra sunku, kai žaidžia broliai. Vėl broliai su mumi sužaidė. Ir va tie ant galvo, tie tritaškiai, va tas ypač paskutinis, nu, toks užmušantis, kai penktas numeris paima ir įmeta tokius taškus. Labai sunku dengtis, aišku, nu, yra kaip yra. Bet suolo pagalbos turbūt trūko per pirmąją pusę vos du taškus sukrapšti? Šiandien, taip, šiandien žaidė, galima sakyti, va, kai startas visas išėjo startas, tie žmonės, kurie išėjom pakeitimo, tikrai aš gerai nežiūrėjau, bet aš manau, kad jie tikrai taip. Gal ir anksčiau reikėjo, bet išleisti, jungti į žaidimą, bet tas pirmas kelnys toks ganėtinai neblogas buvo. Tai čia pridarai tų klaidų, gal kitaip darytum dabar.